Sveikučiai. Taigi, šį vakarą aš nusprendžiau nufilmuoti jums video šį, tai vadinasi tagas, šitas ar kitas, kaip supratote. Na ką, ilgai netempiam ir pradedam. Viską užsirašiau knygutę ir pradedam pirmas. Makiažas. Skaistalai ar bronzeris? Bronzeris. Blizgis ar lūpų dažai? Na, anksčiau būčiau sakiusi, kad tikrai blizgis kokią pusę metų atgal, bet dabar sakau lūpų dažai ir šiuo metu yra lūpų dažai, nes paskutiniu metu labai pamėgau lūpų dažus, taigi lūpų dažai. Eyelineris ar tušas? Žinoma, tušas. Toliau, neutralus ar spalvoti akių šešėliai? Na, neutralus, kadangi su spalvotais kiekvieną dieną nesidažysi, tai žinoma, kad neutralus. Toliau penktas, šepetėliai ar kempinėlės? Na, šepetėliai, kadangi, na, aš turiu tų kempinėlių, retkarčiais aš naudoju ir kempinėlės, kai noriu pasitepti su drėgna pudra, bet dažniau naudoju vis dėlto šepetėlius, taigi renkuosi šepetėlius. Toliau antras, nagai. Maybelline ar Rimmel? Turiu ir Maybelline, ir Rimmel. Turiu spalvų, kur man patinka iš Maybelline, ir turiu spalvų, kur patinka iš Rimmel. Bet pagal nagų lakų skaičių, kiekį, iš Rimmel turėjau daugiau. Na, vienu žodžiu, nežinau. Renkuosi Rimmel. Taip, Rimmel. Ilgi ar trumpi nagai? Na, neilgi, nei trumpi. Bet vis dėlto trumpi. Labai ilgų niekada neturiu. Tai vis dėlto rinkosi trumpi, kadangi jie atrodo trumpi, sutvarkyti nagai visada atrodo puikiai. Akriliniai ar natūralus? Natūralus. Nematau reikalo dėti akrilinių nagų. Šviesus ar tamsus? Šviesus. Ypač vasarą, tai tikrai šviesus. Na, o tamsus, tai daugiau rudens metu mėgstu tamsus, bet šiuo metu tikrai šviesus. Taip, ketvirtas, mada. Džinsai ar timpos? Timpos. Labai patogios. Tikrai, timpos. Ilgos ar trumpos rankovės? Na, ilgos. Šiuo metu ilgos. Ilgos rankovės. Suknelės ar sijonai? Turiu ir sijonų, turiu ir suknelių, bet vis dėlto suknelės. Suknelės. Linijos ar langeliai? Linijos. Flip-flops ar basutės? Na, tikrai ne flip-flops, basutės. Su flip-flops, na, nežinau, gal pležą eiti, ar baseinę ten dušą. Į miestą su flip-flops nelabai jau. O su basutėm galima visur išeiti. Šeštas. Kabantys ar prigludę auskarai? Kaip matote, kabantys. Mėgstu kabančius. Kaklo papuošalai ar apyrankės? Na, šiuo metu, neužsidėjau apyrankių. Turiu kaklo papuošalą, bet mėgstu ir apyrankės, ir kaklo papuošalus. Bet jeigu reikėtų rinktis vieną, tai... kokį pasirinkčiau. Gal apyrankės? Pastaruoju metu labai man patiko, pradėjo patikti tos spalvotos tokias apyrankės, ant abiejų pusių užsidedu ir tokia einu, nežinau, galbūt apyrankės vis dėlto pastaruoju metu. Nors praeitą vasarą būčiau sakius, kad kaklo papuošalai. O šią vasarą sakau apyrankės. Toliau, aukštakulniai ar lygiapadžiai? Aukštakulniai liuks eiti į klubą, į kavinę, į pasimatymą ar dar, na nežinau, visur kažkur kitur. O šiaip lygiapadžiai, kur vairuoti kiekvienai dienai, jeigu man reikėtų sakyti, jeigu kas nors man sakytų, arba visą laiką vaikštai su lygiapadžiais, arba visą laiką vaikštai su aukštakulniais, pasirinkčiau tikrai lygiapadžius, nes aukštakulniais man būtų katastrofa vaikščioti nuo ryto iki vakaro. O Jėzų. Taigi, renkuosi lygiapadžius. Švarkai ir megztukai. Na, švarkų neturiu tiek. Tai renkuosi megztukus. Megztukų tikrai turiu nemažai.
H&M ar New Yorker? H&M. Zara ar Lindex? Zara. Balbier ar Berška? Nežinau nei to, nei to, todėl nei to, nei to nesirinku. Toliau yra plaukai. Taigi plaukai, tiesūs ar garbanoti? Jeigu trumpi plaukai, man patinka tiesūs. Bet jeigu ilgi plaukai, man patinka garbanoti, banguoti. Tačiau jeigu reikėtų man rinktis ar pastoviai tiesus ar pastoviai garbanoti ir nesvarbu koks ilgis, tai vis dėlto pasirinkčiau tiesius plaukus. Ilgi ar trumpi? Žinoma, man patinka ilgi ir dar kartą ilgi. Bet aš turiu trumpus plaukus. Todėl, na nežinau. Turiu trumpus, bet noriu ilgų. Pasakysiu ilgi. Noriu aš labai ilgų. Kuodas ar arklio uodega? Kai turi trumpus plaukus, kokia ten arklio uodega man gali būti su trumpais plaukais, kai tokie uodegikė išlenda? Tai kuodas. Nors jeigu ilgi plaukai, tai gražia arklio uodega gražu. Nors ir kuodą gražu gali pasidaryti. Tai vis dėlto sakau kuodas. Plaukų lakas ar želė? Plaukų lakas žinoma, tačiau kaip plaukų lakas baigėsi, imu sūnaus plaukų želė ir jinai praverčia. Bet šiaip tai plaukų lakas pirmenybė ima. Šviesus ar tamsus plaukučiai? Tamsus. Surišti ar palaidi? Aš dažniausiai nešioju surištus plaukus, bet mėgstu ir palaidus šiaip. Bet pirmenybė teikiu surištiems plaukams, taigi surišti. Toliau. Kūnas. Aš žinau, kad aš sumaišiau vietom, čia biški vietoj kūno pasakiau mada, bet manau, kad nieko tokio jūs man atleisite. Taigi kūnas, kvepalai ar kūno purškiklis? Žinoma, kvepalai, ilgiau išlieka ant kūno ir panašiai. Losijonas ar kūno sviestas? Kūno sviestas. Jisai tirštesnis, geriau maitina kūną ir taip toliau. Dušo želė ar muilas? Dušo želė. Laš ar ne laš? Ne laš. Ir paskutinis, šeštas, atsitiktiniai dalykai, tai yra lietus ar saulė. Žinoma, saulė, kas nemėgsta saulės. Vasara ar žiema? Vasara. Ruduo ar pavasaris? Pavasaris. Šokoladas ar vanilė? Ir vanilė ir šokoladas, šokoladinis vanilė. Vanilinis šokoladas, tai yra, norėjau pasakyti, nebent žodžiu. Šokoladas. Bet kaip aš taip dažnai šokolado nevalgau, tai nežinau, vanilis ir šiaip vienos nevalgysi, reikia su kažkuo, ta vanilė turi būti, ta prasme, kažkur įdėta kaip skonis ta vanilė. Na, vis dėlto renkuosi šokoladą. Taigi, viskas, visus aš sakiau. Tikiuosi, jums patiko mano šis tagas ir tai tiek šiam kartui. Likite sveiki!